Klausyk, tu dar išgert nori? Tada eik pas savo žmoną ir sakyk, brangioji, duok man 10 litų. Prašau, man ne, ne. Vyriškai, vyriškai, suskaupk, inkvėpk oro į plaučius gerai ir nuėk ir sakyk, brangioji, duok man 10 litų. Prašau, man. Ne, stop, stop, taip nieko nebus. Nu, incitiemk, o? Suskaupk, suimk savin rankas. Nu, suimk į rankas, inkvėp giliai oro ir, nu, va, 10 minučių save pabūk suėmės į rankas ir sakyk, brangioji, duok man 10 litų. Brangioji, duok man 10 litų. Labai gerai, ai, krytis, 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 ai, labai gerai, o, ai, Aš nepasakiau, paim brolį nuo stalo. Ką sakė, mielas? Ką sakė? Priečiau. Ar tai grįši tu šiandien?